Labas visiems, labas vakaras, mes vėl čia ir užbaigdami šią savaitę, vis tik tai ketvirtadienį pavyks pravesti laidą, dėl to džiaugiuosi. Taigi, pliusiukas mane matot, girdit, viskas ok. Gerai. Vis tik tai iš dalies ant tiek net pasilgo ir senai vedžiau laidą apie būtent va tokį savijugdą, asmenybės mastas, kad net iš tikrųjų tiek daug visko gyvenime nutinka, tiek dažnai tenka adaptuoti, sakykime, ne, keisti požiūrį, kad net tų temų tiek daug, kad nežinai nuo ko pradėti. Todėl gerai, kad čia man komanda parašė atsakomybę už savo gyvenimą, ką tai reiškia. Taigi, noriu jūsų aktyvumo. Kas bus aktyvus, paruošė šiandien jūs 5 knygas. Pavadavanosiu, nu, kas turit, tai arba gausit antrą, jeigu aktyvus, bet jūsų geras klausimas į tiemą. Kas yra geras klausimas? Į kurį gavę atsakymą, žmonės galės kažką padaryti. Kažką pakeisti savo gyvenime. Galės kažką tokio suvokti, arba po, sakys, geras, bėgu daryti. Tai va toks klausimas, žinot, va, teisingas. Tai kas užduos gerą klausimą, įdomų, gylų ar kokį tik tai, tai jūsų viskas jūsų rankose, gausit paštų knygą su mano parašu. Galbūt su palinkėjimu, jeigu būsit labai geri. Toliau taip pat tas, kas aktyvus, pažiūrės mano komandą, kad padovanot 5 knygas, jeigu nebus tiek klausimų. Todėl, dabar, rašykite savo klausimus, su kas susijęs, kaip tap didesniu, kaip pasiekti daugiau, kaip pakilti tą kitokio laiptuką, kaip išlipti ant tokio laiptuko to gyvenimo, kokybės, daugiau meilės, geresnės sveikatos, visiškai nesvarbu. Be abejo, aš nekalbėsiu, kur eit sportuoti, arba kokią mitybą pradėti, arba dietą, ne, tai faktas yra specialistų tam siauros srities, tai pas jos gerai kreiptis. Taigi, čia vis tik tai duodu pamatą, duodu į ką atkreipdėmėsi, apie ką galvoti. Dar taip pat noriu jums klausimą užduoti. Ir kol jūs rašysite, aš jūs papasakosiu irgi tai, apie ką aš galvoju dabar. Taigi, jums klausimas. Kas jums yra atsakomybė už savo gyvenimą? Tiesiog trumpai. Nerašykite laiško tokio, žinot, meilės laiško. Tiesiog trumpai, kas tai jums yra? Tai yra daryti viską už kitus, ar, nežinau, būti kokiu nors ten lyderiu. Kas jums yra, kaip jūs suvokiat, suprantat tą atsakomybę už jūsų pačių gyvenimą? Vat aš prisiemu atsakomybę už savo gyvenimą. Ne, įvairūs gali būti atsakymai. Gali būti bažnytinis tas toksai, religinis tos kalties, kad nu, visur aš kaltas ir taip toliau. Todėl klausimas, ne? Kas tai jums yra? O aš paskui papasakosiu, kas tai yra man. Gal rasim bendrų gairių. Taip pat nepamirškite, kad jūs galite gauti dovanų nemokamai savo namus į pašto dėžutę ar ten į pašto skyrių. Mano knyga su mano parašu bus labai geras prisiminimas. Ir todėl viskas jūsų rankose. Todėl prašau atsakykite, kas yra jums atsakomybė. Norėjau, tokia sakau, labai daug visko keičiasi. Norėjau pasakyti tokią ko man trūksta iš tikrųjų, ko man trūksta ir kas parodo mažą asmenybės mastą, mastelį, kažkas vadina tai mažas ego. Ir iš tikrųjų apie tai galbūt reikėtų pakalbėti. Mes, aš nematau, kad jūs rašytumėt. Ir klausimai jūsų, kurių užduodami, tai jie nepadeda jums gauti knygą. Viskas jūsų rankose. Jūs galvokite, rašykite, kas yra jums atsakomybė. Noriu pakalbėti apie tą mažą, didelį ego. Pirmiausia, kai aš kalbu, tai nereiškia, reikia teisingai supras mano žodžius, tai nereiškia, kad jeigu jūs pamatot, sakykime, tai sėkmingą žmogų arba žmogų, kur jums atrodo, jūs taip norėtumėt gyventi, nebūtinai jūs taip padarys laimingus. Čia reikia suvokti, koks aš esu. Taip, iš čia iškyla visokie išdidumas, iškyla pavydas, toksai, kad tai ką, aš negaliu būti sėkmingas ar ten turtingas. Galit, bet pirminis vis tiek klausimas, būti laimingu. Todėl
būna keista, kad žmonės, kuo daugiau turtėja arba kuo daugiau ten pasiekia kažkokių aukštumų, ar politinių, ar statusą, ar autoriteto, to jie mažiau laimingi. Ir mes matom tiek daug žmonių, kurie, nu, paimkim, tarkim, pas mūsų, tas pats Vytautas Šapranauskas, jo, Šapranauskas, kuris turi, buvo šlovės viršūnė ir baigė taip gyvenimą. Kodėl? Būtent todėl. Būtent tai viena irgi iš išlygų. Viską kitas pasiteisinimą jam pastatyt. Buvo narkotė ar alkoholis. Čia yra viskas nesąmonė, nes tu eini ne ten, kur tu negali atlaikyti to. Tu negali atlaikyti. Taip kartais taip susiklosto gyvenime, tu nesugebi atsispirti pagundą ir taip toliau. Tu, kad kui tu nesi pasiruošęs ten gyventi. Ir tavo gyvenimas sugriūna. Mes, kadangi prisirišom prie to, nesugebam paleisti. Nesugebam paleisti. Ir mes... naudokite tam suvokimui, kur jums vieta ir kur jums vieta. Šiuo metu, niekas nesako, kad niekada, bet šiuo metu, naudodami mano paralelių metodą, tarkim, akivaizdu, jeigu vaikas jūsų eina į pirmą klasę, jūsgi penktą klasę jį nesadinsit mokintis. Kodėl? Jis turėtų jums aiškinti, manau, mes taip elgiamės su Dievu, ne, šiandien pas mus yra ezoterika, mes Dievu sakom, tu kodėl tu mane duodi turtų, taigi aš geras žmogus, sąžiningas, nevogiu, kodėl aš turiu skaičiuoti centus, ar kodėl aš turiu va čia tą jausti, o tu nepasiruošęs vaikė mano. Tai va taip pat galėtų vaikutis pirmokas, 6-7 metų, pykti, kad jį neleidžia į 8 klasę, nes ten koks vyresnis brolis mokinasi, jis irgi nori ten būti. Tu sakai, nu vaikutį, tai tu nepasiruošęs, kaip, o ką aš blogas? Kažkam atrodo, kad aš atrodo per primityvų. Atrodo, kad tai ir taip akivaizdu, Evgenijau, nu čia aišku, čia nepalyginami dalykai, palyginami ir dar kaip. Tai taip pat mes nepasiruošę. Ten sėkmiai kažkokio, tai laimiai, gerumai. Ir kokie tarakonai pradeda kalbėti, tai ką aš dabar bloga žmona, arba bloga moteris, už ką man tai davė. Kad, suprantat? Bet čia gyra yra ta atsakomybė už savo gyvenimą. Čia ir yra tai. Suvokimas, kad aš vertas tai, ką turiu. Aš gyvenu ten, kur esu. Aš moku tą, ką moku. Ir viskas kitas, gudravimas, parašyti gražų CV ar rezime. Jo? Papasakot kažkokias pasakas, ten, kaip, nežinau, kybinį merginą moterį, arba moterį apsimest ten geresnę, ar ten dar toliau, tai čiagi viskas yra melas. Nes atsakomybė yra, tai yra priimimas tos faktų, tos realybės, kad tu esi ten, kur tu esi tas, kas esi, tu gali tą, ką tu gali. Toliau jau yra metodika, technika, ką tu su tom darysi, ar tu būsi ir skūsis, ar tu judėsi į priekį. Todėl aš kuriu metodus, toliau aš kuriu technikas, todėl aš duodu instrumentus, kaip judėti į priekį. Ir aš kalbu tik tai iš to konteksto, kad kuriuo aš kalbu vedutas laidas, tai yra kaip jums judėti į priekį, kaip padidinti jūsų asmenybės mastelį. Kaip padidinti tas geresnę kokybę gyvenimo, kad jinai pagerėtų, ne? Todėl savijugda, kam ta savijugda, kad aukti. Bet aukti neįmanoma be pilnos atsakomybės už savo gyvenimą. Taigi, nu pažiūrim, bet tai kažkaip čia jūsų 120, niekas neparašė. Jūs jau gal pas jūsų, gal prasidėjo mažasis penktadienis? Artūrai, kaip gauti knygą dovanų? Pažiūrėk iš pradžio šitą video. Parašyti, atsakyti į mano klausimą, kas yra tavo atsakomybė, toliau būti aktyviu ir galbūt knyga atkeliaus. Taigi. Milda rašo, atsakomybė už savo veiksmus. Nu, valia keisti, galia kurti. Nu taip, bet nu atsakomybė už savo veiksmus. Reiškia, Milda atsako žargonų už savo bazarą. Reiškia, atsako už viską, ką padarė. Pas Mildą, reiškia, nėra tokio, kad o, aš nespėjau, nes buvo kamštis. Aš šiaip tai viską padariau gerai, bet mane pavedė. Nes atsakomybė už savo veiksmus sąlygoja tik dalinė atsakomybė. Tai yra, aš už savo atsakau, bet už kitus ne. O kiti kas? Prantat? Va čia, reiškia, tai yra gerai, nes kiti sako taip, nu ką aš žinau, ką, kodėl aš taip pasielgiau. O, nu, aš negaliu garantuoti, ar aš rytoj nepavėluosiu darbą. Ten, ar dar toliau, ar aš padarysiu tą darbą. O, nu, nežinau, o ko tu nežinai, tai tu žinai, kiek užtrunka, nu, žinau, kiek tau, ten, nežinau, reikėtų surinkti šią spintą. Nu, 2 valandas, tai per 2 valandų surinksi, nu ką aš žinau, kaip pavyks, net nesugeba to kontroliuoti.
nes jam visokių tokių prisigalvoja. Todėl čia yra dalinis vis tik tai, bet, na, aišku, žingsnis labai už savo veiksmus, mažai kas atsako, sako, ne, ne, aš negaliu garantuoti, iš savę net. Tomas rašo, kad atsakomybė tai, kai kuri verslą. Nu, tai tai atsakomybė už tą verslą, sakykime, bet įmam plačiau, tai yra tik už verslą. O prisimė atsakomybę, jeigu verslas nepavyks, kad tu nesugebėjai, kad čia tu kaltas. Kad ne aplinkybė, klientai nepavyko, kitą kartą pavyks, produktas blogas, paslauga netokia, mokesčiai dideli. Ha? Taip, ok, toliau važiuoju. Labai gerai, man patinka. Andželika rašo, atsakomybė, kai žodžiai ir veiksmai sutampa. Nu, žinokit, Andželika, nedaug dėvė. Nedaug dėvė. Andželika, jeigu jis įmama ar ką, nu, pavyzdžiui, arba turi jaunesnį brolį, arba šiaip, sakė kada nors, kad, nu, aš tave užmuščiau. Ups. Todėl čia toks, ne, ne, ten nesiskaito. Bet kitur, ir vėl dabar gaunasi, tai palauk, tai čia aš prisimu atsakomybę, čia jau neprisimu, ten man išsprūdo, aš netyčia pasidavėjau emociją. O čia aš jau sakau, dabar aš jau pasakau, kad aš rytoj ateisiu darbą 8:00, nu ten, ar padarysiu, ar nepavėluosiu, ar atvažiuosiu. Skamba kai gražiai, ne, bet ašgi mėgstu kapstyti, ir aš nesikabinėjau, nes ten įslypi jūsų visą laimę ir sėkmė, va ten. Nes tai, ką sakot, jūs visi teisūs, kaip ir visos citatos, frazės, kaip sako, jo. Prisimk atsakomybę už savo veiksmus. Aha, kaip tai padaryti? Tai aš atsakau, bet rytoj pramėguosi. Justas vat, labai išsamiai parašė atsakomybę, tai kai žmogus prisima kaltę, arba nu, sėkminga, tai yra ir kaltas, jo, kaltas dėl sėkmės ir nesėkmės, aš taip išplėsiu. Nes viskas, kas vyksta jo gyvenime, tai yra susijęs su jo. Atsako už savo polgis, nekaltina kitų, žiūri savęs. Iš esmės, labai švariai gražiai parašyti, ar jūs tu galima tikrai padavanoti knygą ir jūs tai parašyk į privatą man. Čia į Facebooką parašyk savo adresą. Sakyk, aš laimėjau knygą, atsiskit man greitai ir jūs visim tau gerai. Labai gerai, labai taip bendrant, labai, labai. Taip, padėta rašo, atsakomybė už savo gyvenimą, man yra suvokimas, ką aš galiu padaryti dėl savo gyvenimo, kad jaučiuosi geriau nei dabar. Nu, čia man daugiau čia pasirinkimas. Pasirinkimas. Nes jisai sąlyginis. Nes atsakomybė tai yra tada, kada aš suvokiu, kad kažką galiu padaryti, kad gyvenimas pagerėtų. Bet ar prisimė atsakomybę už pablogėjusį gyvenimą? A? Ir žinokit, aš dabar sakau, ne aš nesityčiu. Aš rodau, kaip mūsų veikia pasąmonė, kaip jinai dalina baltą jodą, kaip jinai masto. Ir mes visi taip auklėti. Tugi pas mane geras, tu netoks, ir taip toliau. Mes taip auklėti. Arba blogas, blogai mokinėsi, ne taip. Taip tai yra mes auklėti tik taip. Vat. Iš tikrųjų, pasaulis taip gal ir auklėja mūsų, taip žinai. Apdavanoja, nubaudžia, sakykim, ne, karšta šalta, pliusas, minusas. Jo, sotus alkanas, tokis balansas. Bet čia yra irgi vėl. Danutė, jeigu žiūrėjai mano visas laidas, turėtum prisiminti. Danutė rašo, atsakomybė už savo veiksmus, tai elgtis su kitais taip, kaip norėtum, kad elgtųsi su tavimi. Ir nebūtinai tai gerai, bet ir kritikai išsakyti tiesą, kokie bebūtų nepataikauti. Didelė problema yra tokiam požiūrėje arba tokiuose nusistatymuose. Kodėl? Žmonės reikia mylėti tokio, kokie yra. Tai yra priimti, kokie yra. Todėl man iš tikrųjų išdalėsti visokie, kur aš pardavimų mokymų nevedu, grinai, va ten parduok, nugalėk, NLP, taip toliau, nes aš laikau, kad tai yra, tu pervartauji žmogų. Taip pat, kai aš įmonėse vedu, aš sakau, aš mokinsiu tik jūsų darbuotojus, jeigu patys gali turi teisę, nu, turi laisvę valią ir neteiti į mano mokymus, jeigu jų nenori. Nes jūs mokinote ne dėl jų, o dėl savęs, vadovas. Dėl savęs, kad tavo įmoniai būtų didesnį pardavimą. Tai nėra blogai, bet tu turi paklausti, ar norit jūs mokintis. Nu, aš esu nenormalus, matot, bet man tai padeda eiti prieki. Man tai padeda. O tie, kurie verčia kitus, prievartauja kitus žmonės, nu, nežinau, kurie nueina. Nemanau, kad kažkur nueina. Suprantat, todėl čia toks...
Todėl, Danutė, aš kažkada sakiau, kad jeigu vienam žmogui patinka kritika, o kitam ne, o tau, Danutė, patinka kritika, tai tu tam žmogui, kuriam nepatinka kritika, kritikuosi jį, tu jo nemyli. Tu sakai, o aš taip gyvenu. Nu ir kas? Nu vienas nevalgo mėsos, jis prievartauja kitus nevalgyti. Kitas valgo mėsą, jis prievartauja kitus valgyti. Kitas sportuoja, kitas geria alų, kitas dar kažką. Kodėl? Mes visą laiką prievartaujam kitus. Iš to karai, jo, politinės partijos. Mes tai viskas išauklėta pas mus. Pas mus teisinė sistema yra idiotiškiausia, nelogiškiausia, nes ten vien manipuliacija. Ten yra taip faktus iškraipyti, kad kažkaip laimėti, bet ten tiesos niekas neieško. Ten neieško kokios tiesos, ten kova. Ir kaip, ir versle taip pat, šmeištas, apkalbos. Tai aišku, tai rodo, kad maža asmenybė, jeigu jis negali padaryti geresnio produkto arba geresnės paslaugos, negu tas, kad tai nereikėtų kalbėti blogai apie konkurentus. Kodėl, kai aš kalbu, nėra konkurentų, tai nėra, nes aš žiūriu kitaip. Aš žiūriu būti geresnių, man pačiam. Todėl, Danutė, labai čia pavojinga tema, nes čia labai yra, nu, toks, sakykime, egoistinis, savanaudiškas dalykas, tarkim, vat aš augu ten, nežinau, ten, pavyzdžiui, sportuoju, sveikai maitinuosi, taip, tai viskas kaip ir fainai. Ir dabar aš manau, ir gal net aš teisus, ne, kad, nu, gerai, ten, skaityti knygas, lavinti save, siekti daugiau, mylėti žmonės, ten, rūpinti sveikatą, ten, būti energingu, jo, mylėti savo šeimą, tai yra gerai. Bet kokią aš teisę turiu kažką versti tai daryti, nes aš manau, kad tai yra gerai. Bet iš čia ir kyla visi konfliktai, nes kiti mano, kad tos gėris jų geresnis gėris. Iš čia tie visi dvasingumai, ezoterika, o mes geri, o ten masonai, o čia reptiloidai, o čia ufonautai, o čia tas, o čia ten Rothschildai, Rockefelleriai, čia politikai, čia finansistai, čia verslininkai, ir va tokie visi va taip. Visi taip. Šitie lochai, mes kieti ir taip toliau. Čia ir kyla tas konfliktas. Taigi. Tomas rašo, atsakomybė tai, kaip prisimi pats pasaugoti, pasiskolinti. Nu, čia tik pasirinkimas, Tomai, čia pasirinkimas. O, jau čia ir nesta gerai, atsakomybė savarankiškai priimti sprendimus, puiku. Nu, čia vėlgi toksai, net turi papildyti, vėlgi. Labai čia geras. Bet mes galim atsižvelgti, galim reitinguoti, galim pravesti statistiką, kad, bet paskui priima sprendimą, neįtakodami kitų. Aš kaip sakiau, kas yra laisvė? Jeigu žiūrėt mano laidas, aš kažkurio laidai sakiau, kas yra laisvė? Laisvė ne būti įtakojimu išorinių dalykų. Tai yra, jie yra veikia. Karas, maras, badas, laimė, saulė, meilė, ten toliau, viskas yra. Bet neįtakoja, aš turiu tokią tą vidinę jėgą, kad tai neįtakoja, aš išlieku savimi. Mane neįvida į chaosą, į konfliktą, į džiaugsmą, ne, į tas pats pusę. Tai yra, ta, vat, jėg, tai yra laisvė. O kiti galvoja, kad laisvė ten ar kažkas. Ir tai jėga irgi vadina mane. Tas toksai. Tai va čia yra toksai, kad neįtakoja. Todėl čia taip. Čia, bet čia labai galingai. Kad savarankiškai priim sprendimus, nu mesgi pasaulį gyvename, jo, mus vis tik įtakoja informacija, mes skaito, mato mus, bet vat, savo sprendimą. Ir todėl čia ir atsiranda visi tie ir mokymų daug, ir iš tikrųjų daug tiesos, kad aš noriu namą. O kada tu nusprendai, kad tu nori namą? Kad 5 metų tu sakėjai, aš noriu namą. Tu nesakėjai 5 metų, 10, bet po to. Jeigu ja, tu girdėjai, kad ten, pavyzdžiui, ten normali šeima turi gyvename, nes kitaip tu čia ką, jūs neturit vaikai namą, arba ten būtų, arba ten dar savo reikia, arba verslo. Mes tai išgirdom. Ir tai tapo atrodo, kad mūsų. Tai va tai yra svetimos mintis idėjos ir savos vidinės. Tai va, bet čia, nu, mes užteršti visi. Draugai, mes visi užteršti. Mes labai užteršti visi. Ir mes net nežinom, ko mes norim, dėl ko mes laimingi, ką mes čia atėjome, kaip aš vakar sakiau, ne, klausimas. Su kokiu tikslu gimėt? Su kokiu tikslu, sakykit savo. Man nereikia atsakymo. Su kokiu tikslu jūs gimėt? Ir būna, kad žmogus jis net nesugeba to klausimą išgirst. Taip, okei. Okay. Čia labai didis laiškas. Na, čia labai, nu gerai, galiu paskaityti. Andrius Kubilius. Atsakomybė tai,
Žmogaus reakcija į situaciją. Laikyti žmogų atsakingą už savo poelgius vadinasi tikėtis gauti iš jo protingą atsakymą į klausimą. Kodėl jis pasielgė taip, o ne kitaip. Atsakomybė reiškia, kad žmogus ar žmonių grupė turi teigiamą požiūrį, savarankiškai, savanoriškai pripažįsta objektyvę būtinybę. Žmonių poelgiams pritarėme tada, kai manome, kad juos galime protu pateisinti. Tai yra, kai veikiančio asmens motivavimas ar protingas ar pagrįstas. Nu, čia bandymas galbūt paaiškinti arba kažkaip struktūrizuoti, bet iš tikrųjų turi būti viskas paprasta. Andriu ir visi. Tai yra, viskas yra paprasta. Iš esmės, čia yra kalbėta apie lūkesčius. Tarkim, jeigu aš tikiuosi iš jūsų dabar 132 prisijungusi, kad jūs man visi atsakinėsite mano klausimą, visi 130, tai aš jau čia lūkesčiai. Čia nėra toks, kad ten atsakomybė, ar grupė, ar tai protas, ar ten kažkoks susitarimas, tiesiog lūkesčiai. Tai čia biškai prie lūkesčių, nes atsakomybė, vėlgi sakau, pačio, jo, individumo, objekto, žmogaus, kas yra atsakomybė. Artūras rašo, atsakomybė tai nekaltinti kitų dėl savo šūdino gyvenimo. Nu jo, nu čia sunku. Lengviau nekaltinti kitų dėl savo gero gyvenimo. Tada sakau, ja, čia aš viską pats. O kai jisai išė, tada taip. Būti sąžiningu pačiam savo. Nu čia atsakomybė ne, nes čia atsakomybė ne. Atsakomybė tai požiūrėti savo veiksmus. Ne. Mm-mm. Atsakomybė tai valdyti save ir aplinką, ne, tai sugebėjimas valdyti save, įgūdis, arba trigeris, sakykime, toks vidinis, nu, galima sakyti, įgūdis. Martynas rašo, atsakomybė yra, kaip supranti, jog tavo sėkmė ar nesėkmė priklauso nuo tavęs, tavo kelias priklauso nuo tavo poelgių. Taip, kad, vat jeigu Martynas turiu minį, kad absoliučiai viskas, kas atsitinka mano gyvenime, padariu aš. Viską. Viską. Vot sėdžiu namie ir griuvo stogas. Aš padariu. Sėdžiu pro langą, kas nusimėti akmenį, kokie vaikai ten išdykauja ar kažką, ir sudužo langas. Aš padariu. Tada Martynai gauni knygą dovanų. Parašyk. Gerai, į čatą. Taigi, toliau. Nu, Gabrielius labai taip protingai parašė, aš sabijau labai protingų, žinot, frazių, tiezių, tokių, žinot, bet in my words, atsakomybė už kiekvieną epizodą, kas vyksta pradedant tavo galvoje ir baigiant, kas vyksta aplinkui išorėje. Atsakomybė, kai buvai, kas buvai, esi ir būsi, kas prasideda savivova ir baigiasi realybės kontrolė. Nu, čia, man per sudėtingai, sorry, Gabrieliau, aš sutinku iš esmės, bet vat viršui, kaip parašė, dabar neprisimenu, kas ten parašė, labai prastai. Taigi, ok. Atsakomybė užsibrėžtų tikslų gyvendinimas. Ne, Rūta ir Andrius, čia bendrinė anketa turbūt. Atsakomybė už savo tikslų įgyvendinimą. Tai galimas variantas. Bet tai ne taip, kaip jis parašė per brūkšnį. Simonas rašo taip, jūs jau dabar jau pataikot, jo, kad atsakai už savo gyvenimą, už pasiekimės blogai, gerai, taip, visiškai teisingai, jūs jau pradėjot rašyti labai gerai, plačiai, taip, sutinku, Simonas gerai, Dainius rašo, nekaltinu kitų dėl savo nesėkmės. Visi mano veiksmai turi tavo veiksmį, viskas ok. Bet taip pat nekaltinkit kitų dėl savo sėkmės, ne? Abi pusės. Vitalija užduoda klausimą tokį. Nu, čia toks ezoterinis, sakykime, ne? Nes jeigu tai būtų ne ezoterinis, o toks medicininis, fiziologinis, tai manau, kad mūsų medicina, kuri giriasi, kad labai jinai gera, kad jinai prailgino mūsų amžių ir taip toliau, nors atsiranda lygų ir aš nematau, kad labai jauni žmonės labai sveiki, kokie buvo mano vaikystėje. Tai kaip manote, savižudybė yra silpnumas, atsakomybės neprisimimas ar lygos pasiekmė?
Ar tiesiog likimas. Nu, kodėl išeina daug jaunų vyrų ten ir taip toliau. Ar manoma prevencija? Nu, tai be abejo. Nu, taigi čia faktas, kad mes atėjome vieni kitiem padėti. Tai faktas, kad jeigu žmogus suprastų, žinotų, gautų tinkamas žinias, jisai nu, nedarytų, nenusižudytų, neprasigertų, ten, nerūkytų, dar kažką. Teisingai, gilogiškai, ne? Nu, gilogiškai, ne? Jeigu tu žinai, kad tai tave žaloja, ar tu žinai, kas tave veda į priekį, nu, maža galimybė, kad tu pasirinksi žalojantį dalyką, ne? Tu gal pabandysi ten, pasitūsinti, ne, dar kažką, pabandysi, norisi experience, norisi tos patirties. Bet, nu, kvaila, ne, nu, kas norėtų, taip sako, žiūrėk, eisi tuo keliu, adekvačiu, įrodytų, ne tai, kai mums žada, tu baigi gerai mokslus, gausi darbą, viskas bus gerai, nu, pas ką gerai viskas, nu, pasakykit man, pakelkit ranką. Kas gyvena pagal tą ir pas jį viskas ok. Taip, kaip jis nori. Neskurstat, sėdi, turit laiko, šeimą, viskas ok, bet ar yra taip, kaip norit? Ir jūs pasakys, kad nu, 5% yra tai, kaip aš noriu. 5%. Tai mes toliau tą sakom, jo reikia eiti mokslus ten. Gerai. Todėl, jeigu būtų tai, nu tai ar žmogus yra kvailas, kai tu jam rodai, kad vat yra kelias, daug kelių. Bet yra esminiai principai. Jeigu tu valgai vat šitą sveiką maistą, tu vat gyvensi 150 metų. Jeigu tu valgysi šitą, tu gyvensi, jo? Ja? 50 metų, nuo 30 pas tai bus infarktai, insultai, viršsvaris ir taip toliau. Nu, tai yra akivaizdu. Ne pažadas, ne gazinti, o realiai parodyti, išmokinti biologijos, medicinos, kaip kuriasi suvoktų, tai persmokti informaciją. Toliau sako, tu gali rinktis, ko nori, tu gali važinėti su Ferrari, tu skaityti gali su lėktuvais, plaukti su jachta, tu gali tą pasirinkti. Tu rinktis, kur nori, tu gali sustoti, gal tu nori su dviračiu. Bet tu sakai, va toks kelias. Jeigu tu ten motivuotas, jeigu tu prisižiūri, jeigu tu prisimi atsakomybę, jeigu tu dirbi, nešinaudo žmonėm, lavini savo įgūdžius, dirbi su savo talentais, jo ir taip toliau, tai tu eini į priekį. Bet taip nėra. Mes tokios informacijos negaunam. Važiuos ezoterika. Mes negaunam informacijos. Ką mes gaunam informacijos? Reikia susirasti gerą darbą. Ok. Reikia susirasti gerą žmoną, nu arba vyrą. A, ok. Reikia išsireikalauti geresnį atlyginimą. Ok, aha, gerai. Toliau, niekšas vadovas nepakelia atlyginimo. Aha, nepakelia ir einam piketuoti arba demonstraciją kokią, kad pakeltų minimumą. Aha, reikia sulaukti pensijos. Aha, reikia taupyti juodai dienai. Ok, suprantat? Ir aš galiu kartuoti, žinokit, 3 valandas turbūt, ką mes girdim. Ką mes girdim? Ir ar jūs panašu tai, kad tai veda kažkur prie gero? Mane. Gal aš klystu. Bet nu, kažkaip jau ne 13 metų jau. Gal kažkaip, man atrodo, kad aš suprantu. Tai. Ir man tai, mane tai nevedė niekada niekur. Taigi, todėl apie savižudybę grįžtant. Šiaip čia ezoterinė laida. Savybės, minybės mastas, dvasingumas, kas tik norite. Jeigu žiūrėti sielos lygmens, ko skirtumas, ką aš darau su kūnu? Keičiu lytį, nusižudau, narkomaninu. Kieno tai reikalas? Bet kai mes susiję su tom, mes mokesčių mokėtojai, mes kažkieno tai vaikai, mes kažkieno tai šeima, mes kažkieno tai draugai, jie, kadangi eilinį prievartavo, tai prievartavo mūsų būti tokiais, kaip jie nori. Bet jie daro tai ne dėl mūsų, nes jie negali mūsų lysti galvą, kodėl aš noriu sužudyti, kodėl aš narkomaninu ir taip toliau. Jie negali mūsų išjausti. Jie išjaučia save. Ir jie kaltina save, nes pripratė. Tai kaip, tai mano draugas negali būti girtok, tai mano šeimoje kažkoks tai būna ten, jo. Yra toksai, šeimoje be ne ten idioto ar kažkaip yra tokia patarlė. Nu, šitas ten nevykėlis pas mūsų šeimoje, lohas kažkoks. Bet tai yra paprasti bukie egoistai. Kas aš toks, kad aš pasakyčiau kažkam, nesužudyk, ką, prevent, da versk, da, nu, tu pirakim prie radiatorius už kojos, maitink ten, jo, gyventų, ašgi noriu to. Čia aš kalbu iš sielos lygio. Čia ezoterinė laida. Čia nėra tų šiknų laida, žinot, šiknų, kur žmogus sako, ką, turi būti, šitą pasadinti, šitų sušaudyti. Nu, tikiuosi, tokių nėra čia. Jeigu yra, išeikit iš čia, ate, eikit ten gyvent, kur gyvenam. Suprantat? Čia suvokimas turi būti gilus. Ir kai jūs persismink to, iš tikrųjų, tavo prieimimo to situacijos viską, tada jūs iš tikrųjų išjausit, kaip galit padėti. Mano nuomonė yra, kad nusižudyti yra reikia labai daug stiprybės, nes manau praktiškai niekas iš jūsų negalėtų to padaryti.
Maža to, kad mažai kas iš jūsų galėtų nušokti, pavyzdžiui, nuo 20 metrų olos į vandenį, jo, maža kas iš jūsų galėtų iššokti su parašiutu, važiuoti su ten 300-400 km greičiu su automobiliu, net paprastų dalykų nebijotumėt. Ir tai yra gerai. Beje, tai yra gerai. Nėra kietai daryti durnystės. Reiškia, reikia gi būti, nu, sako, durnu. Ne esmė. Esminis dalykas, tai reikia vis tiek drąsos ryšto, gal tai per daug ryšto, gal tu esi adrenalino, jo sakykime, tos emocijos, tavo gyvenimas yra liūdnas, kaip vyrai, kurie sukuria šeimas, nesubranta, kad šeimos sukūrimas turi pakeisti jos kaip asmenybę ir jų gyvenimas tampa kitoks, jie užsidepresuoja, prasigeria, apsileidžia, kiti bando gelbėti save hobiją, pranat? Šokinėti su parašiutu, laksyti su motociklais, žvejoti, slidinėti, bando gauti tos emocijos. Bando, nes jos trūksta tam, kurie toj srity, kurie atsidūrė. Trūksta. Jie nemoka valdyti savo energijos ir jie ieško kompensuoti savo. Pasidžiaugti, jėga, wow, aš gyvas jaučiuosiu, va štai ko reikia. Nu tai sako ten, jo, emocinis narkomanas ir trūkti. Nu, faktas. Todėl čia galima daug visokių psichologinių, psichosomatinių tokių reiškinių surasti, kas yra ta savižudybė, kodėl jos nori. Ir yra daug faktorių. Tai atsispindi ir aplinka, kaip jinai reaguos. Jinai neleidžia bijos trasos, kaifas. Aš jos nubausiu. Pačiam įrodyti, kad kietas išjausti. Vien mintys apie tai, kad nusižudysi, suteikia gyvybinės energijos. Aš kietas. Ir taip toliau, taip toliau. Tai, kai jūs matot, kad žmogus depresuotas, neturi energijos, nesąmonė. Yra įvairių. Yra įvairių. Yra skundikų vampyrų, kurie tik taip gali išgyventi. Yra linksmolių pozityvšikų, kurie šypsės, iššoka, už rankų susėmė. Yra įvairių žmonių. Todėl čia gilus klausimas. Aš neliečiu tos temos, nes čia kiekvienas užduotis, jeigu tai jūsų gyvenime yra, spręsti jums patiems. Andrius Kubilius, aš pasakysiu trumpiau, nu, atsakomybė neatskiriama, rašo, ja? Kad kuo daugiau turi žmogus laisvės pasirinkti poilgis, tuo labiau jis atsako už šį pasirinkimą. Kaip nėra laisvės be atsakomybės, nėra atsakomybės be drausmės. Nu, čia labai tokios gražios frazės, kurių iš tikrųjų labai sunku pritaikyti gyvenimą ir aš jūsų supras, kas tai yra. Galima žiūrėti paprasčiau. Pirmas dalykas atsakomybė susiję tai, kad Kuo daugiau laisvės, tuo sunkiau gyventi. Atsakomybė tai nesusijus su laisvė nekaip. Nes laisvė tai ne tai, ką jūs gaunat, kai gimstat, sakykime. Tai, ką jūs apie tai suprantat. Suprantat, kad daug žmonių negali išeiti iš darbo. Jos niekas nelaiko. Jie patys save įkinkia tenai. Jie patys tarnauja vergoviai. Patys. Bet čia jų pasirinkimas. Tai dabar jis turi laisvę ar neturi laisvę? Jis turi, tik jis bijo to žingsnį daryti. Čia jis daugiau turi baimę. Bet pažiūrim iš kitos pusės, ne? Čia vat, būtent čia nesakomybė, o laisvė. Ko arčiau Dievo, to mažiau laisvės. Tai jeigu mažiau laisvės, Andriau, ar daugiau atsakomybės ar mažiau? Nu, negalima lygdyti krūvą, negalima va taip. Čia protas pas mūsų taip šneka. Pripasako, dabar išskirti, paaiškinti sudėtinga. Ir laisvė tai nėra atsakomybė, ir atsakomybė tai nėra laisvė, tai yra skirtingi dalykai. Kas būna mūsų gyvenime, kai yra tandemas, tai yra kartu, čia jau kitas klausimas, kada kartu, bet tai nebūtinai neatskiriamos, neatsėjamos, ar tik tai ta su ta persipinė, ne, mes viską turim aiškiai suvokti. Tai mano organizmas, kaip žmogaus, kaip ir jūsų, dirba kartu, inkstai, kepenys, ne širdys, ne blužys, taip toliau. Tai viskas kartu, bet mes suprantam kiekvieną ir galima išskirti iki atomo, molekulės ir taip toliau. Jo, faktas, bet viskas dirba kartu. Ir po vieną, nu, iš esmės jie nedirbs, ne tokia paskirtis, galima gal pajungti prie aparatų, bet nedirbs, ne? Reiškia, yra tokie dalykai, bet nėra neatsiejama. Todėl, ką paaiškinsiu, ką aš turiu minį, ką arčiau Dievo, nu, to tokio, sakykime, sąlyginio Dievo, šviesa, meilė ten, jo, žinios, samoningumas, sakykime. Pažiūrėkit dabar, kaip Andriu sugrįžta teorija, ką, o jeigu tu ją tiki, ar čia kažkur, žiūrėk. Žmogus, ko eina arčiau Dievo, tai jis mažiau turi pasirinkimo. Nes ko tu toliau nuo Dievo,
Na, sakykime, nuo viršaus, nu, Dievas tokia sąlyginis, jos sąmoningumas, supratimas, gėris, meilė, šviesa, šviesa tai yra šviesus protas jo. Kuo arčiau jo, tuo mažiau pasirinkimų, nes kuo aš einu ten, tai aš, man nėra pasirinkimų pavogti ar nepavogti, žudyti ar nežudyti. Aš to net nesuvokiu. Būti sąžiningu ar nesažiningu, meluoti ar sakyti tiesą, dirbti ar tinginiauti, vykdyti ar apgauti, realizuoti savo potencialą ar tinginiauti, augdyti savo asmenybę ar degraduoti. Man nekyla toks dalykas, netaiko savo, kad aš čia arti Dievo, bet nekyla. Reiškias, kuo arčiau Dievo, tuo mažiau pasirinkimų. Ir liko kaip 5 arba 10, tai yra būti sąmoningu, skleisti, jo, sakykime, šviesą, tai yra būti pozityviu, informuoti, judėti link Dievo dar arčiau, to asmenybės masto, jo, nešti naudą žmonėms ir aukti kaip asmenybė. Realiai 5 faktoriai. Jo, 5. Dabar, kaip prikliuoti čia atsakomybę? Ne, atsakomybė tai yra kaip instrumentas. Čia instrumentas. Suprantat? Negali ateiti atsakomybę. Negali. O tai laisvę gali eiti, į meilę gali eiti, suprantat? O čia yra instrumentas. Ir vat aš norėjau pasakyti, kas tai yra. Ar tai, žinot, kas tai yra atsakomybė. Nu, šiandien nespėsiu matyti plačiai pakalbėti, bet, manau, yra daug tokių teorijų, yra daug tokių žodžių, kurie neturi reikšmės ir prasmės. Ir visas mūsų bandymas suvokti, kas tai yra, veda mūsų į niekur. Mūsų protas neišneša, nes nėra atsakymų. Kaip ten, nu, tos tokios irgi gražios frazės, kur, o, mokytojau, sako, o koks atsakymas į šį klausimą? Sako, mokiniai mano, nusirami. Yra klausimai, į kuriuos nėra atsakymų. Nu, tiesiog. Todėl aš tai visiems atlinkiu nueiti arčiau. Suprantat? Nėra klausimų. Man čia liūdėti depresuoti ar ne? Man bėgioti krosą ryte ar, nežinau, ten voliotis mėgoti? Nėra. Ir kuo arčiau, tuo mažiau pasirinkimo. Bet ar jautiesi laisvesnis, kai įdomu? Vat kaip įdomiai galima, ne, pažiūrėti tokį kampą. Tomas rašo, kad, nu, reiškia, tu turėjai kompaniją, kai suprantu įmonę, didinė darbuotojų skaičių, personalo skaičių, prisimė atsakomybę, valdymą, jo, bet matot, mes jau dajame, kas yra atsakomybė, tai instrumentas. Simple. Tai yra instrumentas. Suprant? Todėl sakau, daug ką mes darom, iš esmės aš manau, kad net viskas instrumentas, sąmoningumas, meilė, ten, tarkim, žinios, ten, įgūdžiai, viskas instrumentas. Net šeima, net vaikai instrumentas man tap geresniu. Ne blogesniu, man jo šeima reikia, ne vaikai, negi man blogesniu. Man gimė vaikai, aš blogesnis tapau žmogus. Taip nebūna iš esmės. Nu, neturėtų. Būti gali vairiai, žmonės crazy. Bet suprantat, kaip yra įdomiai? Aišku, žinau, kas ką mane aš vadinsiu, egoistas, savanaudis, kaip tu gali išnaudoti, ne, nu aš suprantu, bet jūs supraskit mane. Aš tai jūs suprantu, kas tai galvoja. Bet pabandykit suprasti mane. Apsikeičiam. Gerai, dar pažiūrėsiu. Nes tik tai, man atrodo, 2 knygos, tai... Taip, padėta rašo, jo, nu iš mokyklą, taip, iš tikrųjų, padarom... Prieš kalėdinę dovaną. Pratęsiu jums tą atveskit draugą ir mokėkit pusę kainos iš mokyklą. Paskubėkit. Paskubėkit, pratęsiu jums iki rytojaus. Tegul būnė dovana savo patiems, kitiems nupirkit. Patikėkit, aš ten mokinu, bet būtent, va tas yra suvokimas. Aš ten pasakau konkrečiai, kas yra kas. Nu, jūs įsivaizduojat, kad atsakomybė jūs galvojate, tai būsina. Tai ne būsina, draugai. Tai instrumentas. Ar jūs vizduojat, jūs paimat ir bandot, kad tai būsina. Nėra tokios būsinos. Būsina gali būti kas? Nu, pabandykit dabar. Išvardinkit, kas yra būsina? Palisėjęs. Jo? Sotus. Pavargęs. Linksma. Jūs suprantat? Atsakomybė. Op. Dabar, kai aš tai pasakiau, atrodo, tai kiek įvaizdu. Bet prieš tai jūs galvojat kitaip. Atsakingas žmogus. Ne. Suprantat, todėl čia yra, matot, iš esmės 99 procentai mes galim valdyti, man tas pradžio nulaužė protą labai stipriai, gal dievi mano, tai kur aš buvau, kodėl to nežinojau, tai kaip dabar čia yra, negi aš galiu viską pasiekti pasaulyje, ką tik noriu, taip, bet ką, suprantat, kaip yra įdomiai,
Gerai, draugai, dar tada duodu užduotį, nes tarp knygos trys lyko pas mane padavanoti jums. Kas užtagina draugus, kas paspaudžia šaunoliai, laikus, kas pasidalina, komandą nuėkit, pažiūrėkit, dar trys knygos laukia jūsų. Manau, kad tikrai dar raudono, kaip žinot, Merry Christmas, senis šaltis. Laukiu iš jūsų. Gerai, einam toliau. Tomas rašo, atsakomybę apibrėžiama kaip moralinis įpareigojimas atsakyti už savo pasirinkimų pasiekimės. O, jau arčiau. Taip, jisai kaip instrumentas. Labai gerai. Aistė klausia, Aistė Vilų. O ką siūlote esant užsienį kokią programą? Turbūt mokymą. Jeigu mokymai, tai mano mokymai skirti nu, iš 24 šalių mokinasi. Manau, kad dabar didesnis skaičius net. Jūsgi mokinotės iš namų patogiai, su arbata, su sąsviniu, patogu jums laiku. Jeigu neturit laiko ateiti į pamoką, jo, kada nevyksta 9 vakarą, pirmadienį, ketvirtadienį, galite pažiūrėti įrašą, viskas apgalvota. Aš jūs myliu. Aš darau taip, kad būtų jums patogu. Ne man. Aš manau, kad reikia mokintis stropiai. Aš manau, reikia važiuoti į Vilnių, sėdėti už solo, o tada tikras mokymas. Girdėjote tai? Kvepia jums meilė. Aš žinau, kad jūs Lietuvos pusė emigravo. Aš žinau, kaip neturit laiko. Aš taip pat labai branginu laiką. Žinau, kad tu norit bendrauti su savo šeima. Geriau nevažiuoti į Vilnių valandą, atgal valandą, nuduoti kūrą, palengas, taip toliau. O būti su savo vaikais, su savo šeimą, pavaišyti parke. Pažiūrėti multikus, ką nors, faino. Tai tam aš sukūriau tai. Be galo sudėtinga sukurti tokius online mokymus, kad jie motyvuotų, kad duotų tokį pliūpsnį, o jie duos, patikėkit. Jie duos. Ir jūs būsite nustebę, kai viskas iš dalies nesudėtinga ir iš dalies ant kiek aš sukomplektavęs, įdėjęs visą savo energiją, žinias, kosmosas. Todėl laukiu dar visų pasidalinimų laikų ir taip toliau. Taip pat naudokitės pasiūlymų, nes po to kaina brangs. Dabar yra tokia. Nuo kitos savaitės kaina bus, man atrodo, 450 kursų ar 500 eurų. Aš dabar neprisimenu. Nuo kitų metų, mano tikriausia brangs. Versas ABC pusantro tūkstančio kainos. Naudokitės. Kvieskit draugą, draugę ir jums kainos tik pusę kainos. Tai yra, jūs sumokėsit 600 eurų už du žmonės. 3 mėnesių kursai, 24 pamokas, 48 valandas, 2 kartus per savaitę. Truš. Viskas statys pas jūs. Nebus lengva. Nors aš tik kalbu, pritupimų nereikia daryti, bet patikėkit, nebus lengva. Kornelijus rašo atsakomybę gyvenimo matmo, kuri didėja su asmenybės masteliu. Labai gerai. Taip, jeigu tu nori prisimti atsakomybę vis didesnę, visiškai taip. Visiškai taip. Bet reikia suprasti, kad tai yra instrumentas, kad tu gali neprisimti atsakomybę už didelę kompaniją, už gali neprisimti, turėti mažai atsakomybę, bet būti laimingu, realizuotų turtingu. Va čia kur yra, irgi niuansas, nes tai yra instrumentas ir aš tikiuosi jūs tai įėjo teisingai, kad aha, atsakomybė tai yra, kur aš galiu naudoti. Taip, šiam laik pasaulyje, kur žmonės pastovi nusimeta atsakomybę, kurie sako, tie visi kalti, mane pasisikė, pas mane tėvai, politika, tas, jie visą laiką visus kaltina. Tai yra pats geriausias instrumentas pasiekti tikslų tarp šito viso durnyno realiai, nes žmonės nu, tiesiog pastoviai kaltina visus kitus. O, čia tokį negirdėjau. Augustė rašo, kad šiandien Amerikoje priimtas įstatymas, kuris apribuoja interneto laisvę. Na, kaip manot, ar gerai, kad jis taps apribuotas ir bus neprieinamas tam tikrą tinklapį. Pavyzdžiui, iš mokyklą, tai taip toliau. Už tai papildomai nesumokėjus interneto tiekėjui. Nu, aišku, nėra gerai ir liūdna, bet aš tikrai rasiu, kaip apeiti tai. Ir nes aš pasirinku prisimti atsakomybę už savo mokymus, todėl man nėra problemų. Antras punktas, Virginijų, prašau, irgi įsiaiškinkas per įstatymas. Aš nemanau, kad tai bus, nes kaip bebūtų nepamirškit, internetas yra galimybė valdyti mus. Tai yra kontroliuoti, valdyti, tikrinti, pardavinėti mūsų prekes, taip toliau. Nu, kas išjungs tokį instrumentą? Aš netikiu tai. Politiniai, kaip pas mus 2 ar 3 rusiški kanalai televiziniai uždrausti Lietuvoje ir taip toliau, tas šaltas toks karas, ne, jis visą laiką vyksta. Ir jo, galima, pavyzdžiui, ten Turkijoje, Egipte, daug kokių puslapių negalėti daryti. Tai yra, nu, ne interneto ribojimas, bet tam tikrų, nu,
pagal įstatymus ar politinį santvarką ir taip toliau, tai tokie niuansai visada bus. Uždraus mane ar kažkur, nu, aš tikrai rastu išeitį, Dieve mano, yra visokie palidoviniai internetai ir taip toliau, čia viską galima padaryti. Bet aišku, nu, liūdna, kad tas vyksta, bet aš tam suprantu, aš tam pasiruošęs, aš žinau, kad taip gali būti. Aš pilnai žinau, kad gali būti taip, kad uždarys, pavyzdžiui, ten YouTube'o kokį nors. Ir jeigu uždarys YouTube'ą Lietuvoje, žiūrėti man rusų kalbą ir taip toliau, nu, tai aš tą pačią dieną išvažiuosiu ir negrįšiu į Lietuvą. Tą pačią dieną. Bet ar man tai trukdys su jumis komunikuoti, bendrauti, ne? Aš ir taip pusę metų būnu ne Lietuvoje. Taip, ok. Artūras pritarė man. Nu, Artūras irgi pritarė tau, tai čia faktas, kad čia mes renkamės visi savo kelią ir čia vat galbūt atsakymas Gintai Urbaitieniai. Kad žmogus žlunga ne tada, kada jis neranda atsakymų savo klausimus, o tada, kai jam apskritai nekyla klausimų. Bet čia irgi pasirinkimas, kad nekiltų. Žinot, yra žmogus, sako, aš neturiu tikslų. Sako, turi. Kaip? Neturiu. Tai sako, tu turi tikslą, neturi tikslų. Arba sako, aš nieko nenoriu. Tai puiku, tu nori. Ko noriu? Tu nori nieko nenorėti. Matot, kas yra sąmoningumas? Ašgi sakau, dabar nu kas gali paneigti tai, ką aš teisius. Nu, žmogus nori nieko nenorėti. Žmogus nori skūsti, žmogus nori būti laimingu, žmogus nori realizuoti save, arba nenori realizuoti. Sako, ne, man blogai. Ok, tu pasirinko, kaip pasirinko. Aš noriu, kad būtų gerai. Tai ką tu darai, kad būtų gerai? O ką aš galiu padaryti? Nu, kaip visada. Modestai tau tik stringa. Nežinau, man paskui viskas, man gal puikiai rodo ir gerai paskui Facebookas. Nežinau, kodėl taip yra. Taigi, ok. Taip. Taip, aš nežinau, kodėl čia stringuojam, aš nežinau, gal čia, bet pas mane 3x greitesnis internetas, prieš tai buvo lėtesnis ir nestrigo, bet man nestringa. Ir Facebookas rodo gerai, man, aš po to, kaip pažiūriu po laidą, aš galvoju rimtai, gerai. Bet nepamirškit, kad Facebookas paskui sureguliuoja ir jūs galite paskui vėliau pažiūrėti. Bet pusė žmonių nestringa. Sakė, per telefoną gerai rodo, nežinau. Neringos duoda tokį klausimą ezoterinę. Kaip galite paaiškinti, kad žmogui mirus siela vėl grįžta į žemę? Nu, čia yra tokių daug teorijų. Aš šiaip laikausiu jos, nes man per daug mistinių dalykų gyvenime buvo, kur nėra paaiškinimo, kodėl ten, tarkim, vaikai skiriasi arba žmonės skiriasi, iš kur atmintys ir daug, aišku, yra tokių faktų rodymų, kai vaikai maži prisimena, kurie gimė, kurie mirė ir taip toliau, visokių tokių įdomių dalykų vyksta. Aš neparanoju dėl to, nes tai niekaip neatsiliepia mano gyvenimui. Aš susirūpinęs tik tai tom, kas nu, atsiliepia mano gyvenimui, tau aš domiuosi. Todėl man tinkama ta reinkarnacinė koncepcija, jo, kad mes atėjome čia, nu, sakykime, išaugt. Nes man buvo vaikų, buvo nepaaiškino, kodėl vienas ten, nežinau, nu, sakykime, Bilas Geitsas, nes jų visi jį pažįsta, o kitas santechnikas Petras, ne? Petras santechnikas, nu nepyk, nu nepažįstu santechniko Petro, bet nepyk. Kodėl? Abu galbūt ten pačio mokyklo mokinus, abu tai pačio klasėje ir atrodo visi, ir tas tikrai su Petru pabendrauja ir apsiskaitęs ir taip toliau, už kiek taksistų sutikęs, kurie tiesiog nerealiai ten žiūri video arba mane žiūri ir aš važiuoju geras. Nu tiesiog, jo, pranat, nu ką, aš kaip ten patrolinu, kad tipo taksistas viską žino, tai tiesiog, nu tiesiog statistika, bet tai čia nu neišimtis. Ar visi pedagogai mokytojai yra protingi? Ar visi, apžiūrėkite, yra visokių ten, Dieve mano, ir iškrypėlių, ir išprotėjusių, ir bažnyčių tarnų, ir nu, daug visokių dalykų. Tiesiog, todėl, nežinau, gal ta koncepcija nepriimta tam, kad priimta, kad mes čia grįžtam, vėl mirėjai, vėl grįžai, čia atidirbti karmą, vėl aukti, vėl eiti. Gal, nežinau, čia gal panašu taip, kad tu pirmą klasę baigiai mokykloje, mirėjai ir į antrą gimėjai, ne, paskui trečią, tu taip paėni. Tikslas ko? Nu, daug tik į dievo lygio, sakykime, ne? Nu, taip ezoteriškai. Iš kitos pusės, aš tikrai žinau, tiesiog, nežinau, čia pasakyti tiesiog įrodymų, kad yra iš tikrųjų, yra jėgos, yra iš tikrųjų ta visa ezoterika. Tai viskas veikia, tai viskas funkcionuoja, aš turiu šimtus tūkstančių įrodymų, kad iš tikrųjų tai yra ir kad viskas, ne mūsų galvoj, bet ne mūsų galvoj, viskas yra tam tikras
yra tam tikra tvarka čia, nematoma. Yra vat matoma tvarka. Nu gerai, palėti tokią temą. Yra matoma tvarka. Aš šiandien vat, su moterim tokia faina kalbėjau, pasakoju tą patį. Jo, Inga, man atrodo, aš, jeigu mane žiūri. Bet eik žiūrėti, ką sakiau. Brite aš kalbėjau, pažiūrėk būtinai. Yra ta matoma pusė, tai yra fizinis kūnas, vat mes. Ir mes tavo, sakykime, matom, suprantam, žinom, kaip gydyti, kaip funkcionuoti. Jau, sloga, mes ten kažkaip gydom, kojas sulūžo, kaip suom. Bet yra ta nematoma pusė. Ir žiūrėkite, dabar aš kokį dalyką tokį padarysiu. Toj, kur mes, jeigu mes nepripažįstam tos sielos, tos energetikos, ezoterikos, ten čakrų, aurų, subtilių kūnų, to nieko nėra, vat aš mėsa, pagal Darviną, ten bežionė, vat numiriau, valgo, numiriau ir prikakojo 10 tonų kakių, ten pragyvinau ir numiriau ir viskas. Tada žiūrėkite, koks dalykas yra įdomai. Bet tasgi žmogus kūnas, jisai gali daryti gerus dalykus ir nuo jo tom geriau gyvena, ne, teisingai elgesi, ir gali blogus, ir blogai gyvena. Nu, bėgo, paslydo, sulūžo koją. Ejo ramiai, nuėjo, sutiko, susipažino, įsimylėjo 15 vaikų, ne? O tokie dalykai yra, vyksta, ne? Reiškia, yra žmogus polgis bausmė. Nu, tai akivaizdu, ne, sakykime, ta karma. Jo, yra jinai. Nu, jau investavau kriptovaliutą ir visi pinigau, nu, karma, netę padariau. Yra bausmė tokia, ne, už blogus. Pavogiai į kalėjimą. Apgavai, pagavo, nubaudė, ne? Suprantat. Važiavai per greitai, žuvai. Nu, karma, fizinė. Tai dabar, jeigu perkėtų tą nematomą pusę, pojūčiai, jausmai, taigi ten irgi yra ta karma. Ir mes šito vat neanalizuojam, nesidomim, nežinom ir tą labai viską anuliuojam. Aš pasakysiu tai, kad aš labai ilgai senai ir daug su to dirbu. Ir patikėkite, ten tas pas vyksta. Jeigu sako, na, tu ten blogas volučius, tu sušaudyčiau, jūs karma ateis. Nesvarbu, kad jūs tik tai pagalvojat, nes yra ta nematoma plotmė. Yra ta nematoma ta energija. Ir ten irgi už gerus palinkėjimus. Linkiu tau laimės, kad tu būtum laimingas. Galvoj. Myliu tave. Nori realizuoti, duodis klausimus. Jo, užduodis klausimus visą. Tai tu viską gausi atgal. Prenat? Ir taip pat, vat, abi pusės veikia. Ir, nu, todėl apibendrinant, aš manau, kad mes atėjome čia tikrai kažką padaryti. Kažką padaryti, kažką pasiekti. Ir negi kūnų. Nu, ar auga jūsų kūnas? Nu, ar auga jūsų kūnas, draugai? Sakykite, nu, o dabar jūs esate žemėje. Atsakomybė, pozityvus mąstymas, realizacija. Pasakykit man, ar jūsų kūnų čia dirba taugat? Nu, o jūs tapot sėkmingas verslininkas. Čia jūs kūnų tapot? Ne. Nu, kiek įvaizdu, kad ne. Sekundė. Tai. Taigi ne kūnų. Nu, aš netikiu, kad jis tokie primityvus. Kas sakys, tu jau, tai kūnų kavo, tai jau rankom kalbėjau. O kaip tu kalbėjai? Tai ko tu 5 metų nekalbėjai, kai išmokai kalbėti? Reikėjo eiti užsidirbti 3 milijardus. Ne. Reikėjo tiek per gyvenimą nueiti, įgauti vidinių, jo, pojūčių, informacijos, žinių, instrumentų, daug kartų griūti, pakilti, vėl nueiti. Tai visgi, kur tas pokytis įvyksta? Dėl to, kad priaugo 2 kilus? Ar pražylo, dėl to pradėjo tu dirbti milijoną, ar tapot laimingi? Nu, atsakykit savo. Arba tiem idiotam, kurie sako, eih, nesąmonė brėdas. Mes tik per vidų augam. Mes neaugam per išorę. Nėra taip, kad aš ką užsispartoju ir aš mane žmonė daugiau myli. Ar aš suprantu, kaip pakeis pasaulį. Ne, vidui. Viskas vidui, draugai, suprantat? Taigi, štai atsakymas. Ta siela grįžta vėl ir vėl, nežinau ko. Tap didesniu. O čia ir yra tie talentai. Kaip talentai yra mūsų praeitų gyvenimų patirties. Todėl mes taip skiriamės. Vienam taip gaunasi, kas suformavo. Kas suformavo tą žmogų, kai jis mažas ir jis jau varo. Kas jis suformavo? Kokia aplinka? Jis taip, aplinka irgi formuoja, bet jame yra kažkas tokio. Atsinešto. Iš kažkur. Nežinau, man ta koncepcija patinka. Aš tiesiog dabar mane net atgal, aš net klausau tokių, man labai įdomu diskutuosiu tais tokiais, nu, netikinčiais, ne, bet tai, kodėl, jie tiki, kad, nu, vis tik kūnas, nu, užpakalis. Ir viską kito nėra, ir man labai įdomu klausyti, nes aš sutinku, kad aš galiu būti neteisus, ir man įdomu, bet man kol kas dar netikino. Aš nesiginčiu, sakau, nu, tai kaip, tai nieko nėra. Nu, aš užduodu va tokius klausimus kaip jum, o tai kas auga tavyje? O kaip tas emocijas, kur ta laimėnai guli, kur jo vietoj guli? Tai jeigu nieko nėra, tu žmogus, tai kaip tu dabar? Nu, ir jis, aišku, ir viskas.
Ir jis nežino, ką atsakyti. Ir aš taip sakau, nu, neįtikinai. Ne, aš tikrai noriu. Žiūrėkit, aš galvoju, kad būtų tikrai paprasčiau gyventi, jeigu būtų tik kūnas. Eini, darai ir viskas. Nu, dėja, ne. Taigi, nepamirškit dėl akcijos. Taip. Nu, stringa, tai stringa, draugai. Neterškit eterio. Stringa, nestringa, nu, ką darysi, nežinau, man nestringa. Taip. Tomas rašo, jo užtagino draugą. Gerai, kad taginas šunų, bet čia neversta. Apie verstą, jeigu norite, ateikit pirmadienį, antradienį. Ir beje, liko 20 laidų ir viskas. Noriu pakeisti savo gyvenimą, absoliučiai pakeisti kardinaliai kitais metais. Net galbūt, nežinau, aš tikrai pasiliksiu jūsų, tikrai ateisiu į eterį, bet žinokit, to nebus dabar kaip. Aš nežinau, mano sausiai iš viso aš neįsiu į eterį. Jūs žinote, kad aš laikausi visada plano, ne mano plano, o manau, kad kažkokio didesnio. Kaip aš žinau, ar aš laikausi, mano progresas, mano laimė, mano asmeniniai pasiekimai, tai rodiklis man, kad aš einu teisingai. Kaip aš baigiau daugelis dalykų, gyvų seminarus, taip toliau, taip toliau, taip pat aš baigsiu online. Mokymai bus, mokymai tęsis, aš ateisiu, bet manau, kad aš pakankamai daug. Gal grįšiu, nežinau, po 3 metų. Nu, į Indiją, į Tibetą neišvažiuoju, dėl to nepergyvenkit, viskas ok. Taip, gerai, taginkit draugus, ateikit iš mokyklą, naudokite tą nuolaidą, padarykit savo dovaną. Taip, pažiūrim, kas čia dar. Aha, ok, jo, nes pas mane dar 9 laida. Pamoka. Taigi, nu, tiek apie atsakomybę, žinokit, čia aišku, galime labai daug kalbėti, bet visgi, 3 knygos liko nepadavanotos. Nežinau, jeigu mano komanda kažką ras, jums parašys, kas daugiausiai užtagino, kas daugiausiai užlaikino, kas daugiausiai pasidalino, ko, pas ką ant Facebook'o sienos ir Evgenijaus video daugiausia. Ir pas mus dar bus 3 knygos, kurios įsiusim jums paštu, toliau pasistenkit ir gausit fainą dovaną. Kalėdos iš tikrųjų už 10 dienų, kosmosas, jau 17 metų nėra. Labai buvo smagus metai, smagus. Taigi, ačiū visiems, kad buvo, dalyvavot, ačiū už jūsų aktyvumą, pasimatysim pirmadienį. Gero savaitgalio, kad prisnygtų būtų gražu, pabūkit su savo šeimom, pabūkit su vaikais, pabendraukit, mąstykite, kurkit planus, svajokite. To reikia jums, to reikia jūsų sielai. Ačiū, viso.